Jurka Kalaidzakina, tai yra krepšininkas, kuris nuolat mėgsta imtis to lyderio vaidmens. Čia Uleckas iš toli atsako lygiai tuo pačiu. Būtent žaidžia geriausią atkarpą taip pat, kaip ir visa komanda. Galička agresyviai, net nespėja užsimti statiškos padėties. O kuo? Pirmoji asmeninė pražanga jam, antroji Kėdainių Nevėžiui ir beveik 7 minutės lieka iki pertraukos. Edina, Priniškių pasyvumas gynyboje žaidžiant ties perimetru, nebejoju, skautingas tikrai buvo. Komanda meta daugiausiai tritaškių. Taikai tolimus metimus, vis dar 58% taiklumas. Na, gali tikėtis sužaisti rezultatyviausias savo rungtynes, o čia... Būdamas dvigubai vyresnis už savo oponentą Varnas, į buvusios komandos krepšį smeigia. Dabar kelios minutės Štilis, Nevėžio komandos Polime Velička, vėl jaučia erdvę. Besileidžianti kamuolį muša Urbutis, vyksta pataikyti savo metimą. Ketvirtas kėlinys, Nevėžis bėga, Lukauskis ketvirtasis taškas. Vyksinėje atakoje prieš Panajotį Kalaidzakį. Taip, pašogino čia Kalaidzakį, dabar Arnas Velička pelno savo 11. Dėl to, kad Nevėžis Polime žaidžia prastai, o dėl to, kad Pelniškiai dabar demonstruoja geležinę gynybą. Polime Velička į žmogų, 13-asis Arno taškas ir tik minus 4. Lukai, kur tie procentai 82? Kompensacijos reikia stovėti 70 sekundžių. Arnas Velička, baudos aikštelėje, atmeta kamuolį Lukauskį, šis iš toli. Ir pataiko Mindaugas Lukauskis. Ir po ilgos pertraukos iš 12 antroje rungtynių dalyje baudos metamos be klaidų. 33. 5 sekundės Arnas Velička. 3, 2. Tribūnose matė viską, jūs, mėly bičiuliai, taip pat. Velička leista atakuoti, leista atsikovoti kamuolį, leista pataikyti. Ar spėta tai padaryti laiku? Ta būtent ir peržiūrės dabar rungtynių arbitrai. Opa, tikrai taip. Nebuvo dar pasištiksėjusios paskutinės sekundės. Na,